Sveiki, UAB Trankuva vadovai. Pristatau savo video CV maloniai. Aš esu Marius ir darbo ieškau šiuo metu. Naudingas būti jums tikrai galiu. Laisvai bendrauju su bet kokiu žmogum. Greitai suprasčiau ir jis tinkamas mums. Specifikacijas išmanau daugybės darbų. Štai keletą pavardinsiu jų. Policininko darbas sudėtingas, sunkus. Reikia pasitikėjimo, drąsos, kad būtų nuožmus. Gaisrininkai rizikuoja savo gyvybę kasdien. Reikia šaltakraujiškumo ir ramybės iš vien. Didelė programuotojų paklausa, bet jie privalo išmanyti daug ką. Ūkininkai sako neblogai gyvena, bet jie be atostogų kasdien dirba ir aria. Gydytojai globoja mūsų sveikatą. Svarbu išlaikyti aukštą profesionalumo natą. Sunku rasti gerus ryčių specialistus, bet pasitelkęs kompetenciją ir sugebėjimus, turėdamas pasitikėjimo ir jaunimo garantijas, tikiuosi, esu jums labiausiai tinkamas.